švytinčio, prie šaukinų ir kražių, prie pušinėlių ūžiančių, žinau vietelę gražią. Kalnų kalnai ir kalniškai, šilai ir girios užgiriai, ir prūdų prūdai paprūdžiai, ir lapų lapai lapvačiai, šit šarkų šimtas, čia šarkiai, o vaigų ant kalno, lyg ant ištiesto delno. Gandrų gandrai gandramiškius, aviečių kasulos kasiuliai, ir akmeniai, kur akmenys, laukų laukai, čia didlaukis, kur ežeras ir ploniai, kiloniai, o vaigų ant kalno, tarytum atmintis ant delno. Pasėdėjai, patylėjai, po kiek laiką aukštaitis įsako. Je. Dar praėjo kiek tai laiką. Dzūkėlis papūtė į mūsą, įsako. Je. Žemaitis nusiėmė kepurę, pasiveizėjo į dangų, dar patylėjo, įsako. Per daug šnekat. Kadangi esam klubas be rėmų, tas pats pavadinimas sako, kad jau tokie neišsipaišom. Aš Vaiguvą atradau visai neseniai, kaip nekeista. Pasirodo, čia mano protėviai visi, net proseneliai palaidoti Vaiguvą. Kai peržengiau 50 metų, pasirodo tėviškė, tėvoniją pradėjau surasti. Tai žinoma, labai įdomu, šito kraštą visai nepažįstu, bet tikiuosi, kad dar bus laiko jį pažinti. Taip pat vieną eilėraštį paskaitysiu apie tėviškę, kurios neturėjau. Yra tėviškė ir mamiškė. Tai va, čia yra tėviškė, o mamiškė yra jau Šiauliuose. Kur tu manoji tėviškė? O tėviškė, rūkos paskendė tavo pievos, tyloj rytiniai gervės klykė ir žemugėm aplipusios pievelės, čia kvepia rudenį miškai. O tėviškė, tokios tavęs aš neturėjau. Nebuvo čia rytinių gervių klyksmo, nebuvo pievoms lenkančių rūkų, tik asfaltuotas kiemas ir obelis iš praeities, iš buvusios sodybos, kaip priminimas, mes naujakuriai, senų sodybų žemė. Tikrai mano kieme, kur aš augau, tarp didelių 5-aukščių namų buvo sena obelis, tikrai iš senos sodybos likusi. Elegija žodžiai. Tikitės raudos? Jos nebus. Tik elegiškas atsidusimas. Žodis augo iš mano kalbos, vienadinis toks, kaip ir mano likimas. Bręsta žodis kartu su manim, jau išmokau jį patausoti, išbandytas tremtim ir raudona ugnim. Neturiu dėl ko nerimaut ir bijoti. Mylimok, kamulėlį tu mano vaikelė lauktasai, tuoj išvysiantis žemę pačią gražiausią, dar negimusi kūdikį savo lietuviškai kalbina žodžiais švelniausiais. Ir mintį, kad išėjęs pasižmonėti nuo pasaulio isteriško klegesio prisidengtų gimtosios kalbos skėčių. Priimti šitą rudeniškai švytinčią puokštę iš mūsų Šepuriškių ir nuo buvusio kolegos Antano, taip pat jisai sėdi, va mojuoja. Priimkite, prašau, priimkite šitą knygelę. Dėkui Jums už šitokią jūsų pasakytą bažnyčią.
Tai paskaitysiu Lietuvai skirtą eilėraštį Lietuvos raštai. Paimsiu baltą drobę ir Lietuvą įsiuvinėsiu raštais. Lietaus lašais ir jūros akmenėliais pirmiausia vardą Lietuva dėliosiu. Raudono šilko siūlo aš papuošiu karaliaus Mindaugo karūną, o baltų protėvių gyvenimą išpinsiu žalvario virvelėm. Dar gintarų pridėsiu saują, lininio siūlo kančią paimsiu iš sesulių kraičio, prijuoščių, rankšluosčių ir ašarų. Juoduoju kryžiaus dygsneliu įsiuvinėsiu žemės lopinėlį. Maža, o tiek įveikti gali, tiek brolių, sesinių skriaustų, visam pasaulyje išsibarstė, visus juos traukė žemė Lietuvos. Tas kvapas mažojo šio krašto, čia saulė teka tik rytuos, o vakarais jaunimas šelti renkas, dainos pasklinda Lietuvos. Maža, galinga, atkakli, nes laisvė kiekvienoj širdį gyvena. Ir vėliava, trispalvė nešiniai, į šimtmetį šalies keliauja. Lietuva kaip džiaugsmo, išaugusi iš pelenų, kaip savo rūpestį didžiausia, kuriuo lyg prieš keliu einu. Dainuoju Lietuva kaip džiaugsmo, išaugusi iš pelenų, kaip savo rūpestį didžiausia, kuriuo lyg prieš keliu einu. Neslėjau, turėsiu pačią. Bus kristalą, į pripečiaus, keps mum blyną, išvirs truovą. Ir dar buvo bus zabova. Durns buvau, kad taip galvojau, sarbuos išratavojau, pardyną sana gulėja, į tą kailį budvelėja. Sona metus vargau, pakol šiaip taip išvariau, nes žemėsiu daugiau, vienam būti daug geriau. Aš taip pat apie senbernį, matyčiau, buvom susitarusios. Reiškia, Ana vieną dieną rašė, aš paskiau po jos. Reiškia, apie senbernį untį. Rodos buvo jis Antanas. Aukštas, didelis kaip kranas, santuokai laimingai gimęs ir nei karto dar nemiręs. Visi kaimo šunys loja, kad jisai mergų bijoja. O vaikai vis šaukia, ontis, mūsų kaimo senas pontis. Čia žemaitiški žodžiai, žinau. Niekas niekada jo girto, dar iš baro neparvilko. Nes kiekvieną mielą dieną vaikis gėrė vien tik pieną. Būtinai turi perduoti jūsų kraštiečio, Eugenijaus Šalčio linkėjimus. Sakė, Aldona, nuvažiuosi, nebandyk neperduoti linkėjimų. Sakau, būtinai, Eugenijau. Tai va, nuo jo gražiausi linkėjimai ir tas gražiausias žiedas nuo jo. Iš vasaros tave padovanojo, gražiausia žieda vasaros tavo, tu vienintelį laukinę, žydas jau patiršti negaliu. Keisti saulėlydžiai ir dar keistesnės aušros. Pabėgusi iš prieblandos nauja diena, ar saulė klausys, ar mėnulis saugos, stebuklai švytinti tikėjimo gale. Vieni dar tiki, kiti tik parmazonai.
pakibę tarp būties ir ateities. Tad viens kitu tvirtai tikėkim žmonės, prasmė tame, kiek turime vilties. Ar Dievas taip pat išeina pavedžioti savo šunelį? Ar liepia jam elgtis padoriai ir neteršti rojaus žolynų? Ar leidžia sustoti prie medžio, po kurio medituoja Mozė? Dievas neturi laiko su gyvūnėliai žaisti. Jisai be pavadėlio tave per gyvenimą veda. Mūsų kaime buvo tokia bjauri moteriška, kad viskum darydavo atbula. Sakyk, anai daryti tap, vo ana vis tik padarys untra. Vieną sykį ana nuėjo prie upės skalbtis, paslyda ir nuskenda. Sulėkė kaimyną, graiba pasroviui po upį, anuos vyrs irgi iškant, ale paėjęs prieš srovį aukščiau. Žmonės anuns ar matė, nejūkink svietą, juk reikia iškuoti pasroviui. O insisaka, jeigu ana visą gyvenimą viskun dirba atbula, tai namis likę, kai nuskendusi plauks pasroviui kaip visi.